Sveiki, šį kartą pakalbėsime dar apie dešinę ranką. Tai kaip vis dėlto grojant akordus susigaudyt, ką daro dešinė ranka, kad tai nekeltų daug problemų, neturėtume daug vargo ir suprastumėt. Svarbiausia, suprastumėt, ką jį turi daryti. Kada mes suprantam, žinom kelią, anksčiau vėliau mes jo nueisime. Taigi, mes žinome, kad dešinė ranka atlieka pagrindinės dvi funkcijas. Ji duoda kūriniui tempą, kada mes grojam ritmu. Ar ne, tempas gali būti lėtas, jūs žinote, gali būti greitas, gali būti kažkoks vidutinis. Duodam kūrinių tempą. Kadangi tempo mažai, mes turime dar suteikti ritmą duoti. Kad būtų atsirastų ritmas, mes turim kažką užgaut garsiau, akcentuot garsus. Muzikiniai yra taip vadinamos stipriosios takto dalis, ne, kažką tyliai, kažką garsiau. Kažką tyliau, švelniai ir stipriai. Taigi prisimenat, tempas ir ritmas. Dvi pagrindinės funkcijos, kurias turi atlikti dešinė ranka, gruodama akordus, akomponuodama įvairiom dainom ir kūriniams. O jeigu jūs norite išmokti gruoti gitarą ar padobulinti savo jau turimą žinias ir nežinote, nuo ko pradėti ir kur rasti visą gerai susistemintą informaciją, pristatau knygą Grokime gitarą kartu, kur rasite viską, ko reikia. Taip pat ši knyga yra papildyta net 125 video pamokomis originaliomis. Žiūrėkite nuorodą pačioje. Apie ritmą mes jau esame šiek tiek kalbėję, kaip užgauti ir duoti stipresnės dalis. Jeigu dar nematėte, galite susirasti video. Bet dabar pakalbėkime apie tempą. Tokia liktai atrodytų žymiai paprastesnė tema ir nėra ką daug kalbėti, nes mes žinom, kad tempas gali būti lėtas, gali būti greitas, vat ir viskas. Bet kada kalbam apie dešinę ranką, tai šiek tiek problemų kyla, kol mes suprantame. Taigi, paprasčiau sakant, kada mes grojame kažkokią tai dainą, dešinė ranka duoda tempą. Tai įsivaizduokit, aš pirmiausia duosiu, va, neliesdamas stygų. Vietoj to, kad mušiu per gitarą, aš mušiu virš stygų, va, duodu tempą, ranką. Galiu greitai, galiu lėtai ir duodu tempą. Bet kadangi niekas neskamba, tai man kartais tenka prabraukti per stygas. Jeigu pastebėjot, kad aš braukiau per stygas, dešinė ranka vis tiek švitoklės principų dirbo. Ji nesustojo, nebuvo taip, kad aš užgavau. Jeigu ilgiau skamba, palaukiau, kol praskambėjo. Vėl palaukiau. Kodėl taip yra? Todėl, kad jeigu aš sustosiu su dešinė ranka, aš kaip ir išjungsiu savo tempą. Ir paskui jį sugrįžti vėl į tą patį yra pakankamai sudėtinga. Paprastai mes nepataikom. Mes laikydamas dešinę ranką, visą laiką mosikuodamas tempą, aš jo neišjungiu ir todėl galiu laikyti tempą kūrinio visą laiką, netgi jeigu aš darau kažkokias pauzes. Tempas gali šiek tiek kisti, ne, aš galiu šiek tiek pagreitinti, šiek tiek sulėtinti. Bet tai bus bangos principu, nebus labai staigiai. Nebent kaip tam tikrus efektus, panaudoti kaip tam tikrus akcentus, aišku, galima viską išbandyti. Bet standartiškai aš duodu tempą. Taigi, su dešinė ranka duodu tempą ir kada noriu kažkokių akcentų, mušiu per stygas. Kaip dabar muš per stygas? Prisiminkite, ką jau esu kalbėjęs, ne, yra keturi pagrindiniai būdai. Galima su nykščiu prabraukti žemyn, galima iš apačios į viršų, galima su visais pirštais muš per stygas ir galima grįžti. Kam tai daroma? Taip paprasčiausiai keičiasi šiek tiek tembras. Ar ne, kada mes braukiam su nykščiu, gaunasi toks pakankamai švelnus. Kada iš apačios dirba nagas ir ploniausios stygos aukštos. Tai toks gana aštrokas. Štai jaučiat skirtumą.
kada mušu su visais pirštais, ar ne, dirba nagai, jėga gaunasi pakankamai stipriai, dažniausiai naudojamas akcentams. Ir kada grįžtų su visais, čia dirba pagalvėlės pirštų, gaunasi gana toks visiškai švelnus, vos paglostantis ritmą, jeigu natūraliai. Štai 1, 2, 3, 4. Turiu 4 skirtingus atspalvius. Todėl duodamas tempą, aš žiūriu, kokio atspalvio ir kokioj vietoj noriu groti. Jeigu man norisi švelniai, aš... Jeigu man norisi aštriau, man norėsi stipriau. Taigi, kaip matėt, vis tiek dešinė ranka nesustojo ir švytuoklės principu dirbo. Ir kadangi paprastai tuo atspalviu norisi kūrinį ir dainoji išgauti 1, 2, 3, tai mes keičiam kartais nykščių, kartais visus, kartais iš apačios, kartais iš viršaus, kartais švelniai paglostom. Bet tempas ir dešinė ranka dirba nesustodama. O dabar pabandom praktiškai. Paprastas pratimas, kuris, manau, jums sustatys visus taškus į vietas. Pagrojam tokį ritmą. Tam, ta, ta, tam, ta, ta. Na, pirmas ilgiau skamba, tai gaunasi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tai dabar žiūrėkit, aš pasiimu tempą 1, 2, nes galiu greitai 1, 2, 3, 4, o galiu lietai 1, 2, 3, 4. Tai aš pasiimu tokį vidutinišką 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ne, aš prabūkiam 1. Ir kadangi skambėjo ilgiau, tai aš grįžiau tušeigą, kaip pasakau, neliesdamas tik 1, 2. Ir jį praskambėjo dvi dalis, ilgai 1, 2. O dabar 3, 4 skambėjo greičiau, reiškia, aš jau 3, 4 iš karto grįžtu. Ir gaunasi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaip matot, aš rankos nesustabdžiau, kada grovau 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ranka visą laik dirbo, davė tempą. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Aš aišku galiu pirštus keisti. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tuos 4 judesius nepamirškite. 1, 3, 4. Tokiu būdu pasitreniravę suprasite, ką atlieka dešinė ranka grodama ritmą. Duoda tempą ir ritminius akcentus, kuriuos mes galim išgauti 4 būdai. Kartais manęs klausia, o jeigu naudoja brauktuką, mediatorių, kaip tada? Tada mes turim ne 4, 1, 2, 3, 4 pagrindinius užgavimo būdus, bet tik 2 pasiėmė brauktuką, ne? 1, 2. Šiek tiek tembriškai supaprastinam, bet būna lengviau groti ritmiškai greitai. Su brauktuku, nes su pirštais būna gana sudėtinga ir reikia daugiau pasitreniruoti. Taigi, pradėdami groti dainas, arba kaip pratimus, pabandykite dešinę ranką duoti tempą ir tam tikrais momentais perbraukti per stygas. Kažkada braukiu ir pakankamai nemažai yra dirbama tuščiaiga, bet tempas išlaikomas. Tikiuosi, kad tai jums buvo naudinga. Atsakė į tam tikrus klausimus surištus jums su dešinė ranka ir jūsų atliekamos dainos akomponuojamas, pritarimas dainom taps dar gražesnis, tuo pačiu paprastesnis. Nes kada viską kažką supranti, ką darai, tai tampa paprasta. Kada nelabai supranti, tai tada būna sudėtinga ir tu mokais ir nežinai, gerai čia darai, negerai darai, kas iš to gaunasi. Taigi pabandykite, neskubėdami, suprasti,
ką ta dešinė ranka daro. Tai yra du. Tempas ir ritmas. Reiškia, mes duodam tempą ir tam tikrus akcentus stipriau užgaudami ir muždami per stygas. Taigi, sėkmės ir gero laiko.